Labai diena visiems. Šiandien norėčiau kalbėti visiems aktualią temą, turbūt nuo tų, kurie jau bando sėdėti internete ir vis ieškoti įdomių dalykų, iki tų, kurie jau nebepaiso, kiek ten savęs palieka. Tai šiandien ir yra tema pėdsakai internete. Jeigu iš anglų kalbos tai būtų digital footprint, iš tikrųjų pripratę, kad pėdsakai yra tik miške. Bet atsiradus daug veiklų internete, mes labai daug informacijos paliekam apie save. Ir aš būsiu Asta Zlatkienė, kompiuterių sistemų katedros docentė ir trumpai norėčiau perbėgti tai, kas turėtų būti aktualu šiandien jums kiekvieną. Tai nebūti šiandien internete turbūt neįmanoma, bet užtikrinti savo privatumą viskas yra jūsų rankose. Tiesiog kaip visą tai vyksta, kaip jūs paliekat informaciją apie save ir kam jinai yra panaudojama. Visų pirma, tai 90% laiko suinteresuoti asmenis, kurie įdomi informaciją ir jūsų veikla apie jūs, skiria tam, kad surinkti duomenis apie jūs. Duomenis, ką jūs veikiate, kada veikiate, kokią informaciją palikote. Tai didžiąją dalį laiko tiesiog vykdoma paieška ir tik 10% pačiai atakai, nes jūs viską patys savo norų paliekate internete, kad būtų net nesusimastydami, kad ta informacija gali būti panaudojama tiesiogiai prieš jūs. Kas yra tie skaitmeniniai asmens pėdsakai? Skaitmeniniai todėl, kad jie yra paliekami internete, tai pirmiausia yra informacija apie jūs, apie jūsų įmonę, apie jūsų šeimą, apie jūsų aplinką. Tai yra bet kokie duomenys, kuriuos jūs naudojate, tarkim, socialiniuose tinkluose, paieškos sistemose, bet kuriuose bilietų pirkimo užpildydami anketą ar tiesiog bilietus pirkdami į filmą, atsakydami bet kuriuos trumpuosius anketų klausimus ar užpildydami išsames anketas. Arba tiesiog naudodami su kompiuteriu bet kurio programinė įranga, kurią jūs gaunate nemokamai. Tačiau visuomet paprašoma užpildyti duomenis apie save, apie savo darbovietę ir apie savo veiklą. Tai tie skaitmeniniai pėdsakai, tokie dažniausiai tai būtų jūsų vardas ir pavardė. Jau galiu pasakyti, kad vardo ir pavardės kaip ir mažiau interneto vartotojai palieka, tačiau jinai vienaip arba kitaip įsitvirtina, kai jūs tikitės gauti nemokamą produktą arba gauti dalyvauti kažkokioje tai akcijoje, nes tikitės laimėti tam tikrą siūlomą prizą. Gimimo data, toliau adresas. Adresas labai retai būna išreikštas tiesiogiai, bet vis tiek jūs jį kažkur tai paminite. Nuotraukos, tai yra vienas iš dažniausiai paliekamų pėdsakų internete. Ir tai nebūtinai turi būti jūsų veidas, tai nebūtinai turi būti jūsų šeima, jūsų lankomos vietos irgi daug ką byloja apie jūs. Apie jūsų finansinę padėtį, apie jūsų galimybės, apie tai, kur jūs buvote, ką jūs lankėtės, kiek jūs žinote, jūsų pomėgiai, netgi tokie elementarūs dalykai, kokius jūs žaidimus žaidžiate. Ir tai daug labai byloja apie jūsų asmeninį gyvenimą. Kokią programinę įrangą naudojate? Kodėl jūs pirkote vienokius arba kitokius vaistus internetiniai parduotuviai? Kodėl jūs pirkote, užsisakėte per eBay vienokį arba kitokį daiktą, knygą ir panašiai? Netgi knyga viešai perkama ir paliekama informacija, sakykime, apie tam tikrus depresijos požymis, irgi visuomeniai arba darbdaviam gali byloti pakankamai nemažai apie jūs. Tam tikras draugų arba tam tikrų socialinių grupių priklausomybė joms. Netgi slaptažodžiai, kurie gali būti iškoduoti, irgi daug byloja apie jūs ir čia yra daug dalykų, čia tiesiog dažniausiai paminėti. Visi žinot, kukius, taip lietuviškai vadinami sausainukai, jie yra neišvengiamas dalykas, tačiau ir tos pačius kukius mes galime nustatyti pakankamai saugiai. Yra naršyklėse tikrai nemažai integruota, kada rekomenduojami tam tikri sausainukai ir žinot, kad būtent per tos sausainukus jūs interneto portalas arba bet kuris puslapis kaupia informaciją apie jūs. Kada jūs buvote, kiek jūs lankotės, kiek paskutiniu metu iškešo jūs žiūrėti ir ką reikia atitinkamai naujausią informaciją užkrauti, iš kur jūs atėjote, kur jūs išėjote iš to puslapio. Jų nereikėtų atsisakyti, bet atitinkamai reikia žinoti, kiek jų reikia naudoti, kuriuose puslapiuose, kiek jie pakankamai saugus, kiek jie pakankamai vieši. Paieškos sistemos.
Paieškos sistemos jums siūlo paslaugą. Jei prisimena, ką jūs ieškojate, taip jums tai palengvina, bet jūs neužmirškit, kad jūs ieškodami tam tikros informacijos paliekate, tai kas jums buvo aktualu tą dieną, kas jums buvo aktualu prieš mėnesį ir tai vėlgi byloja, kas jūsų gyvenime vyksta nepakankamai gerai ir ko visuomenė neturėtų žinoti. Aišku, yra ir informacijos teigiamos, kuri, bet teigiamą informaciją visuomet įvaizdį galima formuoti ir savarankiškai įdedant pastangas. Toliau įvairiausi taip vadinami baneriai, reklaminiai skideliai. Turbūt esat pastebėję, kad jeigu Facebook'e laikina tam tikrą produktą, tai jūsų reklama dešiniai pusėje atitinkamai sąsoja su panašiais produktais. Tai ta pati informacija vėlgi panaudojama, kas jums yra aktualu. Ir kitose internetinėse svetainėse, kuriuose yra kaupiami logai arba tam pačioje operacinėse sistemose, jeigu žinot, administratorius tikrai gali daug informacijos fiksuoti apie jūs. Ką jūs veikiate, kiek jūs, ką jūs siuntėte, jeigu žinot ir Windows 8, irgi tam tikrą laiką fiksavote, kokius apsus jūs siuntėte ir kiek laiko jūs juos naudojate. Tai yra natūralu, kad keliaujant duomenim, netgi siunčiant laišką iš siuntėjų ir gavėjų, duomenis gali būti perimami per tarpinius taškus, paketiniam duomenų perdavime keliai gali būti skirtingi ir tie duomenis gali būti perimti. Taip, nereikėtų paranoiškai jų koduoti, tikrai nesiūlau, bet tikrai visada siūlau galvoti, koks laiško turinys arba koks attachmentas ir kam jūs siunčiate. Ar jūs siunčiate point-to-point gavėjų, ar tai yra daug gavėjų, kurie atitinkamai vėl gali išplatinti eksponentinį plotį. Taip pat susirašinėjimas, čatai arba messengeriai iš tikrųjų labai paįvairina mūsų gyvenimą ir tiesiog suteikia galimybę bet kada ir bet kur bendrauti. Bet vėlgi, tada reikia galvoti, kad tie duomenys gali būti perimti, netgi jums nežinot. Ir bet kurios pasisiųstos programos renka duomenis apie jūs. Ką jūs parsisiuntėt, ką jūs veikėt, kokius atlikote veiksmus. Tai tiesiog toj vietoj vėlgi reikėtų gerai pasidomėti ir paskaitinėti, aš sakau, ir komentarus, ir formuose dalyvauti. Ar tikrai ta programinė įranga, kurią jūs siunčiate, nemokamai tikrai yra saugi. Pėdsakų rinkimo pavyzdžiai, aš jau čia nemažai paminėjau, tai yra įvairios naršyklės. Operacinės sistemos logose kaupia, gali tiesiog reklamos rinkti duomenis apie tai, kur jūs lankotės, ko jūs ieškojate, ką jūs pirkote, kokiu paros metu netgi ir tai gali duoti informacijos. Kokia, jeigu esat pastebėję elementariuose šopuose, jeigu jūs pirkote tam tikrą, užpildėte krepšelį tam tikrom duomenim, tai ta krepšelė informacija saugoma pakankamai ilgai. Ir tai vėlgi yra informacija apie jūs. Tai va, kaip jūs paliekat? Dabar konkrečiau. Pirmiausia, bet kuriam portale arba bet kuriam programų įrangų, kurią jūs gaunate nemokamai, kaip aš sakau, ką tu gauni nemokamai, jūs tada paliek informacijos apie save. O kam nurodyti savo vardą pavardę, kam palikti savo gimimo datą? Nes tai yra asmens kodo didžioji dalis. Ne? Kam įdėti savo asmeninės nuotraukas, bet kurias kitas gali panaudoti piktybiniais tikslais. Mes visą laiką tikimės, kad visi norės pasidalinti tik gerą žinią. Deja, taip ne visada būna. Kam naudoti vienodus slaptažodžius? Iš tikrųjų, apie slaptažodžius internete parašyta daug. Ir jau pačios įvairūs portalai sako, ne mažiau 6-8 simbolių. Būtinai bent viena didžioji raidė, būtinai bent vienas kitas skaitmuo. Tai turbūt esat visi išbandę How Secure My Password, kada jeigu jūs nurodysit 4 vienodų simbolių, panašių simbolių kombinaciją, pavyzdžiui, iš alfabeto 24, tai kombinacijas užtruks tikrai neilgai. Tiesiog pasibandykite ir pasižiūrėkite, kiek jūsų slaptažodis yra saugus ir kiek man prireiks interneto ir resursų, kompiuterio resursų, kad aš galėčiau atspėti. Tai tie brute force metodai tikrai yra veiksmingi ir jas numoti ranka nereikėtų. Toliau, ar jūs tikrai norit, kad duomenys įvedus jūsų vardą pavardę būtų suindeksuoti pirmam Google puslapį? Ar tikrai tai yra jums svarbu? Ir jeigu suindeksuoja, tai kokią informaciją suindeksuoja? Ar jinai tikrai jūsų reputaciją, internetinę reputaciją formuoja teigiamą ir pozityvę, nes šiai dienai jūs esat mokinys, rytoj jūs galėsite su CV norėdami įsidarbinti. Ir pirmiausia,
vardas pavardė, tai yra jūsų identifikatorius internete, ką darbdavys gali rasti apie jūs. Toliau asmeniai duomenys tokie kaip slapyvardis. Nurodžius vardą pavardę ir jeigu kažkuriam žaidime jūs registravote susijęs su slapyvardžiu, vėlgi tai yra raktas į informaciją apie jūs. Ir aišku, elektroninis paštas. Tai paieškos sistemose. Tikrai pasibandykit ir pažiūrėkit, ką randa apie jūs. Nebūtinai tiesiogiai ras apie jūs, gali pagal jūsų pavardę rasti apie jūsų giminaičius. Giminaičiai gali kelti nuotraukas apie jūs ir tai jau yra visas kompleksas informacijos. Toliau, kokį įvaizdį jūs galite susidaryti. Iš tikrųjų, prieš 5 metus, kai studentai baigė mūsų studijų programą ir išvažiavo dirbti Londoną, mes dar Facebook'e negalvojom, kad darbdaviai ieškos. Bet ten tikrai buvo atveju, kai studentai iš studentiško gyvenimo talpindami daug įdomių ir norėdami su draugais pasidalinti nuotraukų, negavo darbo. Ir po to, tuomet šiandien labai aktualu įvairius apps ir programinės įrangos, kaip išvalyti arba suformuoti teigiamą įspūdį internete apie save. Tai dabar nuorodą aš pateiksiu gana nemažai, jūs tiesiog pasibandykit ramiai namuose arba bet kur kitur, tik tai vėlgi pagalvokit ar nepalikot informacijos apie save. Google Alertas tikrai žino, kad automatizuotas informacijos rinkimas apie save ar apie savo puslapį. Tiesiog jūs nurodysite elektroninį paštą, kuriame jeigu bus vykdoma paieška, kas yra talpinama jūsų puslapį ir apie jūs, jūs gausite informaciją. Ir čia visi kiti, kuomet nurodysit ar elektroninį paštą, ar savo slapyvardę, ar vardą pavardę, gausit informaciją iš įvairių paieškos sistemų, ne tik iš Google, kas yra fiksuojama internete apie jūs. Toliau pagal elektroninį paštą. Čia pagal antrąjį adresą nurodyta, kad jeigu jūs nurodysit savo elektroninį paštą, jums bus pateikiamas toks kaip žemėlapis, su kuo paskutiniu metu jūs susirašinėjate. Vėlgi tai yra informacija apie jūs. Aha, kodėl jūs rašėte ten kažkam trečiosiom šalim neaišku vardu pavardę, ne? Koks tai subjektas buvo laiško, koks tai buvo turinys. Gal jūs, kaip šiandien esam šiek tiek įbauginti, gal jūs gali įtarti dalyvaujant tam tikrose antilietuviškose socialinėse grupėse ir tai formuoja vėlgi įvaizdį apie jūs ir darbdavių tai gali neįtikti ir aišku, jūsų CV vien dėl to gali atmesti. Toliau, jūs visi turite slapyvardžius. Ir slapyvardis taip pat irgi formuoja įvaizdį apie jūs. Kiek jūsų slapyvardis yra populiarus ir kiek panaudojamas įvairiuose portaluose galit pasižiūrėti. Aš tiesiog vieną įvedžiau ir žiūrim, kuriuose jis yra panaudotas. Toliau, informacija pagal vardą pavardę, nurodant netgi slapyvardį, vėlgi tik jų, turbūt žinot, labai populiarus, gali susižinoti ne tik Google paieškos sistemose, bet čia yra specializuoti portalai, kada gali susirasti informaciją, kiek jūsų pavardė panaudota, kiek jūsų vardas pavardė arba slapyvardis panaudotas. Naudojant, duodant prieigą, galime suformuoti visą istoriją apie jūs. Tai tiesiog galite pasibandyti tam, kad sužinoti, kiek surinks informacijos apie jūs, kurią jūs patys savo norų palikote. Arba palikote, kiti pasisavino ir jūs iš jo nebetimsite. Toliau pagal IP adresą tikrai galima sužinoti daug informacijos, aš aišku, čia nenorėjau visos parodyti ir vietą žemėlapyje, ir jūsų DNS, ir jūsų IP adresą, ir jūsų pakankamai daug informacijos, kur aš galiu sužinoti, kur realiai jūs esate. Turit būti pamokoje, o kur iš tikrųjų esate. Tai vėlgi paliekat apie save. Neįmanoma, yra tokia tendencija, turbūt aš nieko naujo nepasakysiu, jeigu kėliau nuotrauką, tai sako, be jokių problemų aš ją ir išsiimsiu. Taip, jūs ją išsiimsite, bet iki to laiko, neaišku, kiek žmonių ją išsisaugos ir neaišku, kuriam tikslam ją norės panaudoti. Šiai dienai gal ir nenorės panaudoti ją neigiamai formuojant jūsų įvaizdį, bet verslo pasaulyje tikrai yra konkurencija ir galbūt jūs dirbsit kažkurioje konkurenciniai kompanijoje, kada yra ir nevisiškai graži konkurencinė kova ir ta jūsų nuotrauka patalpinta gali byloti pakenkti jūsų kompanijos įvaizdžiu arba tiesiog jūsų įvaizdžiu dalyvaujant tam tikram darbo pokalbyje. Tai turbūt vėlgi gal kai kurie žinote, kad jūsų asmeninis puslapis ar įmonės puslapis dėja atsinaujinantis
viskas gerai, jūs atsinaujinat, siūlat naujus produktus, naujos paslaugos. Bet tą, ką jūs norit paslėpti, tai ne viską paslėpsit. Aš galiu pasižiūrėti jūsų įmonės puslapį informaciją, kokias jūs paslaugas teikėt prieš 10 metų, prieš 5 metus, kaip jūs dirbote su klientais ir lygindama, kas buvo prieš 5 metus ir dabar, aš galiu maždaug formuoti įvaizdį, ko jūs nebetikėt ir kodėl nebetikėt, o kodėl jūs slepia tą informaciją šiandien nepatikėt. Taip, bet saugumas jūsų rankose. Iš tikrųjų, tai, ką jūs veikiate kiekvieną dieną arba tai, ką jūs paliekate, jūs galite valdyti. Ir šiai dienai tikrai yra nemažas pasirinkimas. Kaip tą galite daryti? Tai pirmiausia yra įvairių naršyklių nustatymai, manau, kad jūs apie tai jau žinote. Socialiniai tinklai, kiek jūs jose informacijos paliekat, kaip formuoti teigiamą įvaizdį ir vėlgi tai pasakysiu rankiniu būdu, internete viską pašalinti kaip ir sudėtinga, tam yra įvairiausių plėtinių ir programinės įrangos. Kaip pašalinti vartotoją iš socialinių tinklų, iš įvairių portalų, tiesiog Just Delete Me yra apie tikrai nemažai duomenų iš įvairių portalų ir socialinių tinklų, kaip pašalinti taip vadinamą akauntą arba paskyrą. Yra duodamos pateikiamos instrukcijos, kaip tą daryti ir tiesiog klasifikuojama lengva, sudėtinga tai daryti toliau. Delete Me, čia nurodytas adresas, iš kurio galite parsisiųsti įskiepį ir atliekant tik tai tuos 3 žingsnius, atitinkamai pašalinus akauntą, pašalins ir visą jūsų istoriją. Sekimui valdyti taip pat yra programinės įrangos. Tai viena iš jos iš tikrųjų gana lengvai įdiegiamos, nereikalaujančios daug resursų ir bet kurią gali rinktis, bet jų iš principo yra, kad nefiksuotų jūsų veiksmų internete, o jeigu fiksuoja, tai siūlo rekomendacijas, kas jūs seka, pateikia sąrašą, kam jūs esat, kuriam šalim arba kuriem puslapėm jūs esat įdomus. Ir jie tiesiog naršyklėje, kaip įskiepis gali būti, teikia jums rekomendacijas ir fiksuoja, kiek jūs kam esat įdomus. Tai bet kurį parsisiųskit, bet kurio iš jų tutorialas yra. Plėtiniai, sakykime, tiek Chrome, tiek Mozilla, turi, aš tiesiog keletą pateikiu, bet nesvarbu, kurioje naršyklė jūs būsit. Galite tiesiog įvesti, kad jūsų nesektų ar Google, ar Facebook'e. Ir atitinkamai jums pasiūlus plėtinius, jūs susidėksit juos nemokamai ir jie tiesiog ves logus, kam jūs esate įdomus, kokią jūs informaciją palikote. Blur plėtiniais jums pasiūlys maskuoti, tai va tiesiog keletas pagrindinių dalykų. Jis pasiūlys jums ir slaptažodį tiek maskuoti, tiek jį stiprinti, elektroninį paštą jisai leidžia maskuoti, tarkim. Aišku, jūs galite pasakyti, kad naudojate kelis slaptažodžius, turit viešą su vardu ir pavardę tam, kad save pristatyti ir tai yra gerai, nes jeigu jūs nusiusite CV ir jūsų elektroninis paštas bus nesąmonė gmail.com, tai jūs save reprezentuojate, nesvarbu, kad display name'as bus jūsų vardu ir pavardę. Kiek tenka bendrauti su jaunimu, jie sako, mes turim tokį elektroninį paštą, kuris nieko manęs neidentifikuoja ir aš jį naudoju visokiam registracijom. Bet jūs galite naudoti ir maskuoti tą elektroninį paštą. Ir čia šitas įrankis tikrai siūlo ir tuo pačiu maskuotų ir atsakyti ir persiųsti. Jis nereikalauja daug resursų ir tikrai neapsunkina ir nėra įkyrus. Taip pat su kredito kortelės numeriu. Taip? Lygiai taip pat jis siūlo jų maskuoti, tik tai, kad būtų saugu. Aišku, jūs žinot, kad bet kurie puslapiai, kurie neturi HTTPS, jau nereikėtų jais pasitikėti. Visas tutorialas aš įdėjau, čia tikrai galėsit paskaityti, yra vaizdžiai aiškiai pateiktas. Tai dabar tie kukiai turbūt visi puikiai žinot. Svarbiausia blokuoti iš trečių šalių, kad nebūtų perimami duomenis, nes kai kam konkurentam gali būti įdomu, kodėl, ką jūs veikiamėt. Veikėte tame portale, iš kur jūs ateinate, kur jūs išeinate, kiek jūs laiko būnate, kokia jūsų buvo veikla. Tai tiesiog visiškai nenaudoti kukių tiesiog nepatarčiau, nes tai yra. Bet vėlgi tą reikia daryti savo asmeniniam kompiuteriu, savo planšetiniam, savo darbo vietai. O jūs, manau, migruojate ir pas draugus, ir mokykloje, ir bibliotekoje, ir bet kur kitur. Tai reiktų tą akimirką įvertinti, ar tikrai
tiek kukiai man šiuo metu reikalingi, gal tai reikia pasižiūrėti informacijos ir tuo metu kukiai nereikia. Neužmirškite išvalyti po savęs, tai kurius lankėtės. Nes aš atsisėdus galiu pasižiūrėti visą istoriją, kas jums aktualu ir formuoti apie jūs, ne? Kas jums šiandien įdomu, kodėl įdomu ir formuoti įvaizdį apie jūs. Tai lygiai taip pat bet kurio kitoje naršykliai. Privatumas, dabar visos naršyklės sulietuvintos, tikrai nesudėtinga pasižiūrėti. Lygiai taip pat Mozilla Firefox'as irgi turi savo istoriją. Ir jūs ar norite išvalyti po savęs ir slapukus tos kukius ir visą adresyną. Jeigu jūs paliekate savo akauntą atvirą, ar tai būtų operacinės, ar tai būtų, sakykime, Gmailo, aš galiu nusikopijuoti prie jūsų palikto operacinės sistemos akaunto failiuką, kuriame yra visi jūsų lankyti puslapiai, prisijungimo vardai ir slaptažodžiai. Ir įsikėlus pas save, aš jūsų slaptažodžius Mozilla Firefox'as leidžia juos pasižiūrėti. Ir juos visus galiu naudoti. Tai, aišku, neužmirškit visą laiką naudoti mygtuką atsijungti arba logout. Jis nėra šiaip sau, todėl, kad bet kuris kitas prisėdęs ir perėmės jūsų duomenis, tikrai gali panaudoti kenkėjiškais tikslais. Šiandien jums aktualu, kad tai nebūtų pažįsta jūsų asmeninė erdvė. Kai jūs dirbsite, tai yra ir kompanijos įvaizdis, tai yra kompanijos produkcija, nes bet kuri informacija šiandien yra mokama ir šiandien yra pati brangiausia, ne pats produktas, o iš kur aš jį gavau, kaip man jį parduoti, kokia yra vykdoma reklama, marketingas ir panašiai. Toliau, susirašinėt Skype ir galvojat, kad susirašinėt slaptai. Deja, paliekat akauntą, aš nusikopijuoju visą va šituo adresu esantį katalogą. Aišku, čia reikalinga, kad būtų tie katalogai matomi visi. Aš nusikopijuoju, įsikeliu į savo operacinę sistemą ir matau visus jūsų susirašinėjimus. Na ir žiūriu, ką jūs apie mane kalbėjote, o kodėl. Ir draugystėj ateina galas. Tai va, toj vietoj tiesiog tikrai įvertinkit. Ar jūs, nesakau, kad nereikia susirašinėti laisvai arba nekalbėti to, ko nereikia. Aišku, žmogui reikia pabendrauti ir apie kitus, ir apie save, bet reikia neužmiršti, kad iš po savęs, ypatingai, jeigu dirbu ne namuose, kad nepalieku nei atsijungęs nei nuo visų paskirų internetų, nei ir nuo operacinės sistemos. Vėlgi turėkite omenyje, jeigu dirbate ne savo asmeniniam kompiuteriam ir dirbate ne admino vartotojui, tai administratorius tikrai gali daug kaupti duomenų apie jūs, kokią veiklą jūs darėte, kokius simbolius vedinėjote ir ką jūs parsisiuntėt, ką jūs registruodami įvedėt ir taip toliau. Toliau, vėlgi turbūt labai ypatingai naujo nieko nepasakysiu, bet noriu priminti. Atviras jūsų Google akaunto palikimas. Aišku, nesat apsaugoti, kad dirbdami ne savo darbo vietoj nebuvo įdėkta programėlė, kuri fiksuoja jūsų pelės veiksmus arba įvedamus klaviatūros simbolius. Aš galiu pasižiūrėti visą jūsų istoriją, kokius puslapius lankėt, kokius YouTube įrašus peržiūrėt, kur jūs buvote ir taip toliau. Bet tikrai Google'as yra visas helpas yra sulietuvintas ir tikrai paskyrė tam tikrą laiką, jūs galite savo privatumą ir saugumą susitvarkyti. Čia šiuo atveju užtenka logout ir jūsų duomenys liks tik jų. Yra website'ose nemažai flešinių tiek, sakykime, formų, tiek įvairių animacijų, kurias jūs peržiūrite, kurie taip pat prašo kukių, tai kaip juos išsivalyti, tai yra flash cookies cleaneris, tikrai panaudokit. Taip pat cookie cleanerį tiesiog siūlyčiau panaudoti, kad išsivalyti iš registrų visą jūsų veiklą, kurią vykdyti asmeniniam kompiuteriu. Vėlgi, ta informacija pateikus per 3 naktis rudenį, jinai buvo nauja. Šiandien jinai nebe nauja. Tai vat, noriu pasakyti tai, ką šiandien jau pasakoju, gali būti po mėnesio informacija pakankamai pasenus. Bet jeigu paliekat atvirą Android operacinėje sistemoje jūsų Google akauntą, tai aš tiesiog pasiemus galiu pasižiūrėti, kuris paskutiniu metu keliavo. Tai netgi telefone atvirumas ir neturėjimas, sakykime, tai žinot, kad naujausi telefonai jau naudoja be ritminis prisijungimus, tai vat toj vietoj netgi ir čia reikėtų neužmiršti, logout ir
atsijungti nuo visų paskyrų. Vėlgi, Facebookas, socialiniai tinklai yra norma šiandien. Šiandien mums juose nebūti, tai yra nebūti internete turbūt, tai yra neįmanoma. Bet jūs tiesiog įlįskit ir pasižiūrėkit, kiek yra Facebookas tikrai jums siūlo. Jis pagal nutilėjimą nustato tik tai keletą saugumo nustatymo, tačiau jūs galite, kuriais kontaktais jūs patikite, kuriais browseriais jūs patikite, pasitikite naršykliam. Jūs galite fiksuoti, kada iš kur prisijungėte, jūs galite generuoti kodą prisijungimam, jeigu jūs prie Facebook'o jungiatės daug kur, ne tik tai iš savo telefono, bet tarkim pas draugą jungiatės, mokyklo jungiatės, biblioteko jungiatės, gauti pranešimus, kas jungiasi, iš kur jungiasi, generuoti trijų stepų prisijungimą. Galite tiesiog įsidėkti įskiepį, kuris kiekvieną kartą, kuris nekaups informacijos, ką jūs veikiate. Yra Facebook'e. Lygiai taip pat su Google, trijų žingsnių saugumas. Galite generuoti, vėlgi, kadangi viskas lietuviškai, tai aš nepateikiu, bet noriu priminti, kad jūs galite fiksuoti ir kaupti, kad kiekvieną kartą prisijungiant jums generuotų kodą. Kiekvieną kartą leisti jungtis tik iš tos naršyklės arba tik tuo IP adres. O tema kitam kartui. Tikrai pasibandykit apie atakas, jūs pamatysit, kad aš man atrodo, čia turiu realių laikų pasijungusi. Tai yra DDoS atakų žemėlapis, kuriame galite pamatyti, iš kur kokios DDoS atakos yra vykdomos. Šitas žemėlapis realių laikų pateikia. Ir jeigu pasižiūrėsi detaliau, lietuviai neatsilieka. Taip pat jų lietuviai irgi, kam yra aktualu, saugumo spragas išnaudoja. Tai apie DDoS atakas tikiuosi kalbėsim kitą kartą. Tai yra aktualu kiekvienam, nes būtent DDoS atakos lygiai taip pat, kaip ir skaitmeniniai pėdsakai formuoja jūsų įvaizdį, tai DDoS atakos gali blokuoti jūsų teikiamas paslaugas arba siūlomas prekes ir jūsų tiek portalas, tiek įmonės puslapis gali būti neprieinamas, nes kažkam tai naudinga. Tai tiesiog noriu palinkėti būti internete, bet neužmiršti formuoti savo įvaizdžio. Tai grįžtam prie to, kad neįmanoma jame nebūti, bet tiesiog visuomet galvokit, ką palieka. Ir ar tikrai jūs turite teisę įkelti nuotrauką, kuriame esat ne tik jūs, bet ir jūsų draugas, mokytoja, kolega, ir jūs dar jį taginate atitinkamai. Ir toj vietoj privatumą saugokim ne tik savo, bet ir aplink mūsų esančių. Tai ačiū ir sėkmės būnant saugiem internete. Viso.